ką žinau, žinai, akumas yra naujas įdėtas, tyliai eina, tepelų niekur nebėga. Aišku, tai kiek čia prabėgus? 10 štukų. 10 štukų pravo, čia nauja mašina yra. Tai neatsukta? Neatsukta, baigtų, čia pasižiūrėk metų, šių metų. Tai kiek tu čia nori už ją? Tai aš neparduodu. O tai kam čia man rodai tada? Tai šiaip gera mašina, ką aš norėjau pasirodyti, kokią turiu. Tai gal tada pralėkiam? Tai pralėkiam, ką aš tu pat, tai tu galvoji, kad aš parduosiu, žinai, nebesuoji. Tai pasižiūrėsim. Žiūrėjom. Gerai, viskas, startuojam su pokalbiais, svečiuojasi galimai šio CTB automobilį susidomėjęs. Panevežio Lietkabelio vidurio polėjas Paulius. Gynėjas. Gynėjas, atsiprašau. Yeah. Panevežio Lietkabelio lengvasis kraštas. Panevežio Lietkabelio gynėjas Paulius Valinskas. O tu neįžaidėjai šiaip? Nu, toks labiau gal tas atakuojantis per brūkšnelį įžaidėjas. Žinai, per abi tu, tu kratais to įžaidėjo, nes ten reikėtų ten asistus dalinti, žinai. Mažiau įmestų. Ja, mažiau atsakomybės. Tu toks, žinai, labai už komandą, bet jeigu reikia įžaidėjų būti, ne. Nu taip, priklauso nuo situacijos čia, žinai, yra poreikis ar nėra poreikio čia, kaip kada. Ok, aš tai noriu pradėti nuo aktualiausių dalykų, tai nuo to, kad į arenas bent šiek tiek žmonių sugrįžo, jaučias kažkoks, žinai, papildomas stimulas, nes buvo toks, aš manau, iš tos pusės, iš žiūrovų pusės atsipalaidavimas, žinai. Nu, kas mato, tai mato per transliaciją, bet kai nėra žiūrovų aikšteliai, suklydau, žinai. Nu tai aišku, yra visai kitaip, jau... Ateina, tarkim, būna kažkokios tai svarbios varžybos sezono metu, ateini ir vis tiek tuščia salė ir taip kažkaip tos motyvacijos yra, bet vis tiek, kad ir tu įleidžia dabar čia nedaug tų žiūrovų, 150, bet vis tiek jau kažkoks garsas, užimas, kažkoks būgnų pamušimas, vis tiek, kad ir minimaliai, bet vis tiek tai suteikia vis tiek, kaip sakant, daugiau energijos ir, kaip sakant, ir atsakomybės dar daugiau, nes nori laimėti ypač savoj salėj, tai kažkaip tai tikrai smagu. Vakar gerai sukovojot su Juventusu, svarbią pergalę pasiekėt. Kiek pačiai komandai, kaip manai, ta pergalė? Aš manau, kad mums buvo, nu, saika gali sakyti, kad svarbiausios sezono rungtynės, bet dabar tikrai buvo vienas svarbiausias šio sezono, nes vis tiek tą trečią vietą norim įsitikrint. Čia tu prisivyriam savo košės, apsisunkinom savo gyvenimą, gaudami varžybas, kurias turėjom tikrai laimėti. Prieš Nevėžį namuose pralaimėjom prieš tai, tai iš tikrųjų buvo gėda ir norėjosi reabilituotis ir dabar, aišku, reikia visi pabaigti sustikant trečią vietą ir bus galima lengviau biškį kvėpuoti. O šiaip tiki komanda, kad gali iki finalo labai užtikrintai nužygiuoti? Nu, labai užtikrintai niekada nebūna, bet čia kalbėjom ir valdžia kalbėjo mūsų ir mes patys čia viešai kalbėjom apie savo tikslus ir norus, bet dabar jau kaip sakant, užteks kalbėti, reikia eiti ir daryti dabar. Tai aišku, kad galima, aišku, kad viskas yra įmanoma, tiesiog reikia, kaip sakant, buvom toj dobelį, noris išlipti dabar ir, kaip sakant... Man atrodo, kad geriau, kai komanda išsikelia aišku tikslą, ar ne, jūsų atveju mes norim žaisti finale, negu tikslas, nu, kai bus taip, visada reikia turėti konkretų tikslą, manau. Tai aišku, konkretus tikslas visą laiką veda link kažkokių geresnių rezultatų, bet kai pralaimimo yra sezono metu daug varžybų apatiniam komandam, tai yra kas ir juokiasi iš mūsų, kad mes čia viešai kalbam apie finalą ir panašiai. Bet, čia jau, žinai, žmonių nusistatymas, kad dvi komandos gali žaisti tik finale. Taip, o kai bus, matysim, jau čia nebedaug liko ir įsiaiškinsim. Ok, kalbant apie komandą jūsų, šiaip, žinai, daug pasigirsta kalbų apie vienos, kitos komandos rūbinę. Kaip Panevėžio reikalai rūbiniai? Aš galiu šiaip, manau, aišku, niekada nežinau, kaip kitų komandų atmosfera, kaip jie sutarė rūbiniai, bet mes sutarėm tikrai gerai. Aišku, tikrai, kaip ir visur būna, žiežirbų kažkur susiginčiama, kažkur nuomonės įsiskiria, bent tai yra normalu šitiek vyrų vienoj komandai, tai, bet šiaip bendrai paėmus, manau, kad turim labai gerą atmosferą, visi geri žmonės, gerai sutariam. Ok, o kalbant apie tą gerą santykį su komanda, šiaip su kuo pakalbu, žinai, iš žmonių, kurie nedaug susiję su krepšiniu, kurie stebi Lietkabelį, stebi Žalgirį, stebi Rytą, stebi tas gal pagrindinės LKL akistatas,
Ir visi sako, nu, atrodo, kad Valinskas su Normantu yra labai geri draugeliai. Gerai jūs sutarėt iš tikrųjų, ar tiesiog, nu, išlaikot gerą santykį rūbiniai, gerą santykį aikšteliai, bet, nu, už aikštelės ten nieko daugiau? Ne, ta prasme, mes, manau, esam skirtingi. Aš esu iš Kaunas, iš Vilniaus, aš iš vienos sistemos, jis iš kitos sistemos, mes esam skirtingi, bet tuo pačiu metu ir papildom vienas kitą, manau, labai gerai. Man su juo patogiau čiuosi kartu žaisdamas aikšteliai, mes tokie, kaip sakant, energijos žaidėjai, patinka spausno nuo galinės, duoti energijos ir polime, taip kad sakau. Mes gerai sutarėm, sakau, visai ką būna visko, bet tikrai yra tas žmogus, tas žaidėjas, su kurio patogiai jaučiamės kartu aikšteliai. O klausimas dar apie komandą, jeigu reikėtų išskirti komandos naujoką, kuris nu, labai nustebino. Aš skaičiau kažkur, kad tau didelį įspūdį sezono pradžioj Vinalesas paliko, jo? Nu, sakė, kad individualiai vienas geresnių, kurios teko matyti. Taip. Tai Kailas, ta prasme, tokį pirmą žingsnį turinti žaidėjas, kurio tikrai senai nebuvau matęs, ypač LKL'e. Europai tai be abejo pilna gerų fiziškų žaidėjų, bet Kailas, vat, kas liečia fizinį, kaip pasakyt, kūną, tai tikrai ir šiaip dalį žiauriai stiprus žaidėjas. Yra tau pasimokyti visada iš tokių žaidėjų? Turi ko išmokti ar tiesiog ten rodo ir pats ką gali, ar dar stengia, žinai, pasisemti iš jų kažką? Tai aš manau, kad šiaip krepšininkas turi turėti, kuris nori tobulėti, dar, skaitykim, nesu veteranas, esu dar jaunas. Nu kaip? Nu kaip, aišku, nesu jau pats jaunuolis, bet, kaip sakant, tą savo kiratį visai nori turėti platų, visai ką... Tarkim, kai kiti treneris nori iš kiekvieno trenerio paimti kažką vis dalelę iš kažkokių komandos draugų ar priešininkų, kas tau prilimpa, tai visai ką bandau atrasti dalyką, tarkim, pas komandos draugą ar pas kitą priešininką, kuris man priliptų, kurį aš galėčiau panaudoti ar atkreipdėmėsi, tai kad taip. Ok, o įsivaizduoji save kaip krepšininką, kuris galėtų ne tik šį sezoną užbaigti, Panevėžį, bet ir dar ateinančius 5 metus būt čia, nu, ta prasme, ilgesniam laikotarpį save matytum Panevėžį? Nu, įdomus klausimas, čia gali matyti, bet čia yra daug visokio aplinkybių čia. Pasižiūrėsim, kokie bus tikslai Panevėžio komandos, kokie bus mano asmeniai tikslai vasarą, o dabar kažkaip tai visai, ką gali pamastyti, bet kažko konkretaus planuoti nesinori niekada, nes norisi dabar susitelkti. Ateina atkrintamosios play-offai, svarbiausios varžybos, taip, kad norisi tiesiog pasibaigti ir žiūrėti, kaip kas bus vasarą. Taip kad. Ok, o klausimas, bent jau iš pažiūros, taip atrodo, kad toks gryno oro gurkšnis buvo, kai Gagičius prisijungė prie komandos. Kiek tavo akimis jo prisijungimas davė jums? Nu, aš manau, kad Gagičius ir jo žaidimo skaitimas yra super aukšto lygio. Gal jisai atvažiavo ir šiek tiek fiziniai neformai, bet vis tiek ateis svarbiausia kovo, manau, jis bus dar geresniai formai, sakau. O šiaip tai manau, kad mums šitas ėjimas buvo į naudą, sakau, labai aukšto lygio žaidėjas. Tiesiog sakau, reikia gal jam fizinę formą šiek tiek pagerinti, o šiaip tai aš labai džiaugiuosi jo atvažiavimu. Kaip tavo akimis Vilniaus rytas dabar atrodo? Nu, ta prasme, sezono pradžioj buvo akivaizdžiau nei akivaizdu, kad jie turi problemų. Kaip dabar tavo akimis? Jie netrodo daug grėsmingesnis varžovas tam? Iš karto atrodo, aš pasakysiu, kad tikrai atrodo. Aišku, kaip visada rytas nuo sezono pradžios būna dėmesio centre, visi čia puola analizuoti juos, kalbėti apie visokius užklasinius dalykus ir panašiai. Bet tai yra daugiau nei akivaizdu, kad pakeitus trenerį Žibėnas atėjo kažkokią tai padarė, nežinau, kokie ten buvo susitarimai, bet akivaizdu, kad tos korekcijos įnešė discipliną, visai rytas žaidžia kitaip dabar. Agresyvumas, gynyba visai kitokia dabar negu buvo, nes visi ten mesdavo po 90 taškų dabar. Sakė taip ir faktas, ta jų serija įspūdinga pergalių iš eilės, tai tik parodė, kad jie kito lygio komanda. O kaip tau, kalbant apie trenerius,
koks yra tas treneris Čanakas, nes šiaip iš pažiūros tu galėtum susidaryti įspūdį tiesiog pikto veido, nuolat, žinai, pastoviai nervuotas. Šiaip koks tai žmogus yra? Gal jis kaip treneris aikštelį tuo emocijų mažiau rodo, bet jisai viduj tikrai viską išgyvena ir kai, kai mažiau žmonių mato tos dalykus, tai yra daugiau akcentuojamos tos emocijos ir viską, ką jis nori pasakyti, bet šiaip tai su pirma, tai yra labai žmogiškas treneris, kuris jisai, kad tai išklausys kaip draugas ir tau patars bet kokioje situacijoje. Šiaip tai sakau, labai geras treneris, kuris žaidėjom duoda laisvės, duoda improvizuot, bet tuo pačiu ir atėjo rėmai tokie. Tai manau, kad daug kam patinka pasižaisti tuo pačiu ir man. Man tai jis kartais atrodo labai neįvertintas treneris, žinai, nu to prasme, laimi komanda, viskas gerai. Bet nurašo kartais tas pergalę, žinai, ant sėkmės, nors, kai pasiklausai krepšinio žurnalistų, sako, nu kaip čia gerai treneris padirbėjo, žinai, jis, mano akim, yra vienas geresnių taktikų lygų, žinai, vieni treneriai labai mėgsta remtis į žaidėjus, žinai, nu, ta prasme, būti su jais kaip draugais, nu, pavyzdžiui, Žydrūnas Urbonas, ar taip, taip, taip. Bet kaip taktikas, jis man yra nu neįtikėtino lygio, nežinau, ar čia galėtum pritarti. Aš tai pritariu pilnai, nes tarkim yra trenerių ir yra komandų, kuriuom tarkim ruošiamės rungtynėm ir matosi, kad jie prieš visus tarkim turi kažkokią tai gynybą komandinį ir jie naudoja prieš visus tokią pačią. Mūsų treneris kaip tik analizuoja ir skatina, kaip pasakyti, ruošiamės rungtynėm prisitaikant prie varžovų, taip kad manau taktiškai visai ką ruošiamės. Vis kitaip, vis kažkokius dalykus akcentuoja, tai aš tai manau, kad labai aukšto lygio taktikas yra ir aišku, kadangi mes ne Rytas ir ne Žalgiris, galbūt dėmesio yra tai mažiau skiriamo žurnalistų ir visų žmonių ir niekas to galbūt nevertina. Gerai, o turi komandos draugą, kuris, nu, apart Vinalės, o mes jį apkalbėjom, kad ten labai talentingas žmogus, bet turi komandos draugą, kuris tave šiemet nustebino. Nebūtinai, žinai, naujokas tai gali būti. Nu, tai prasme, šį sezoną vat, visi mato, kad Margeris žaidžia protrūkio sezoną ir žaidžia tikrai gerai. O, pavyzdžiui, šiaip iš tokių gal nekrepšinio dalykų mane nustebino, koks komandos draugas buvo Trojus Barnesas. Mhm. Netipinis toks amerikietis, nes dažniausiai tiek tokie amerikiečiai būna, kad jie būna dažnai nepatenkinti, jeigu didelės rolės komandoje neturi panašiai, o Trojus visai ką tyliai dirbdavo savo darbą, visai ką buvo pozityvus, visai ką geros nuotaikos, taip kad sakau, va, šitas dalykas mane nustebina iš tikrųjų. Kuriam žaidėjui negali imti iš savo komandos ir aišku negali imti savęs, nežinau, kad save pasirinktum, kuriam žaidėjui atiduotum MVP apdovanojimą reguliarijos? Nežinau, nu statistiškai tai įspūdingai žaidė, tai manau galėčiau dar du žaidėjus išskirti, tai Vaidas Kariniauskas ir Fridriksonas. Bet nežinau, kažką rinkčiausi tarp šitų turbūt žaidėjų. Ok, tu tikrai jau turi patirties lygoj ir matai tą patį Fridriksoną, žinai, tu, pavyzdžiui, matytum jį stipresnėje Lietuvos krepšinio lygos komandai, pavyzdžiui, Ryte, pavyzdžiui, gal tą pačiam Žalgirį. Nu, ta prasme, tu juos įsivaizduoji ten, ar manai, kad jie yra geri, bet, nu, ne ta statelė galbūt jiems. Na, visų pirma, tai nenorėčiau pats tų žaidėjų, kaip pasakyti, analizuoti ir teis, nes norisi žiūrėti visai iki savo daržą, bet be abejo, kad jie gali žaisti aukštesniai komandai, nesu tikras dėl Žalgirio, nes visi žino, kad Žalgiris yra Eurolygos topinė komanda, tai ten pakliūti yra visai kitas reikalas, kita atsakomybė ir kitas lygis, tai visai, kad dėl Žalgirio būčiau atsargus, bet į aukštesnę komandą, tai aišku, kodėlgi ne. Gerai, o tu pats esi apvažiavęs jaunimo rinktinių nemažai. Yra įstrigę metai, nu, vat, nežinau, iš gerosios pusės, iš blogosios pusės, bet vat, kažkurie metai jaunimo rinktiniai, nu, išsikalė į galvą tiesiog. Visų pirma, tai apmaudu iš tikrųjų, nes iš vis nieko nenuveikė mano metai jaunimo rinktinėse. Mes užėmėm tikrai labai prasas vietas, iš vis dabar iš tų komandų jaučiu vieną, tai iš vis, kurie krepšinį žaidžia. O kas buvo tavo rinktinės draugai?
buvo Domantas Sabonis, buvo Gediminas Žalalis, buvo Edvinas Šeškus, buvo Deividas Kumelis. Vat, vat tokie. Dabar visų net jaučiu neišvardinčiau visą dvyliktuką. Sabas dar žaidžia? Sabas dar liktai žaidžia. Tai yra šiek tiek nuoskaudos, kad kažko... Yra nuoskaudos, yra... Nepavyko nuveikti. Bet to pačiu ir nėra, nu, nes nebuvo, ne jeigu talento jaunimas neturi, nu, tai, kaip sakant, jau per prievartą neišspausi. Bet turbūt nuoskauda buvo dėl to, nes visai gerai žaidėm ir ketvirtfinalį žaidėm prieš Latvius. Ir Latvijai turbūt buvo pats neparankiausias priešininkas, nes mum trūko kaip tik vidurio polėjo, ten buvo viskas žaidžiama per vidurio polėjus, nes tada žaidė ir Pasiesnikas, kuris žaidė NBA, žaidė Porzingis, tai sakau, va, buvo pats neparankiausias, tai vat, gal būtume ne Latvijos gaja, gal būtume išėję į finalą ketvirtą, tai gal va, dėl to apmaudžiausio šiaip tai. Bet Latvijai ta karta nu, turbūt viena žvėriškiausia apskritai Europoje dabar. Nu, Latvijo buvo. Ir Ronaldas Smitsas va žaidė dar tada. Ronaldas Smitsas man yra, nežinau, turbūt labiausiai iš niekur atsiradęs žmogus ir iššovęs taip stipriai. Nu, jis tikrai super patikimas atrodo. Jeigu tu jam duosi kamuolį, žinai, net nelaukt, kol įkris į krepšį, kaip Golden State tai daro. Nu, tai va, kaip Nikola Mirotičiaus pakaitalas, tai tikrai superinį žaidėją. Ypač jeigu Nikolai nepaina rungtynės, o kaip dabar Eurolygai matom, ar ne, ketvirtfinaliai, tai tokį žaidėją komandai turbūt, nežinau, gal net Panevėžys norėtų turėti tokį. Nu, aš manau, kad priglaustų čia Anakas, manau, nesupyktų. Aišku, žinai, negalėtumėt daug iš karto pažadėti. Taip, tai pradžiai, kylanti kontraktas. Kaip būna NBA 10 dienų, žinai, turi porą rungtynių, porą treniruočių ir turi su Nevėžiu suložyti gerai ir tada gauni pasirašyti. Tai viskas pokalbiai CTB automobilyje baigėsi. Nuostabiai šiandien pasirodęs Paulius Valinskas ir aš atsisveikinu, du Pauliai šiandien dominavo automobilyje, tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų. Visa. Visio, man atrodo, kad gerai ir aš tave galiu dar parvežti iki namų, jeigu nori, bet ne iki Kauno, iki čia, kur Panevėžyje. Nu, tai gerai, čia jeigu išeini į Panevėžį 5 procentų galimybę, kad negrįši. Arba įsivelsi į balių. Čia net jei ir nerukai turi cigarečių neštis, nes jo prašo parūkyti ir neturi, tai žinai. Tikras tas mitas apie Panevėžį, kad gali bet kada parūkyti paprašyti. Manau, kad tikras. Ir aikos ar paprastų viską. Ir turi bateriją aikosui pasiruošti, jeigu pasikrauti norėtų. Viskas gerai.